Sveiki žvejai! Sveiki bičiuliai! Šiandien esam kartu su kapitonu Ignu. Jis yra šiandien mūsų gidas ir plauksime kartu su juo į Kuršių marias. Na, o dabar, kaip matot, sveikinamės su jumis iš Danės upės. Miestas, Klaipėdos miestas bunda, na, o mes esam pasiryžę į žvejybą. Ir esam šiandien pasiryžę labai įdomiam eksperimentui. Taigi, mūsų eksperimento šiandieninis tikslas yra toksai, kad gaudysime visi trysia skirtingais būdais. Bent jau pradžioje nusiteikę taip daryti, dar nežinome, kokia srovė yra mariose. Aš gaudysiu mikromasalais, bandysiu suvilioti starkį. Emilis gaudys tiesiog paprasčiausių džigavimu. Na, o Ignas kaip vietinis gaudys su vietinė sistema, papildomų pavadėlių, po to parodysime. O dabar laiko negaištame. Gazas, dugnas, marios. Išplaukiant iš Danės upės, esminis orientyras yra šitas žalias bujus. Jeigu yra šiek tiek pasviręs į dešinę, reiškia viskas gerai. Yra šiokia tokia srovė iš marių ir galima tikėtis kažkokio kibimo. Tačiau jeigu jis stovi kaip kuolas arba netgi pasviręs į kairę, srovė iš jūros, galima apsisukti ir traukti namo, net neplaukti. Pirmas dalykas, kuris šiandien krinta į akis, tai kad aplinkui negyvos dvasios. Tai yra labai nebūdinga šitoms vietoms, nes kai starkiai kimba, tai čia būna tiek laivų, kad net šiandien žvejojom vidury savaitės, aišku, bet jų būna tiek, kad net vidury savaitės čia nėra vietos, kur apsisukti. Na ir matomai, kad šiandien reiks paneigti vieną mitą, nes Ignas minėjo, kad dabar yra marios pilnos stintos mailiaus ir visur vyrauja. Ir labai yra gaji nuomonė, kad šiuo metu, kai stintos mailiaus pilna, starkiai nekimba. Na, mes kaip čia su Saulium, kaip tikri mitų griovėjai, visą laiką esam pasiryžę sunkumams ir norim įrodyti. Ir Ignas irgi sako, kad iš tikrųjų nieko panašaus, starkis ko puikiausiai kimba. Taigi, pradedam žūklę. Pirmas inkaras. Žiūrėsim, ant kogi jis kimba geriau. Mikromasalas ar didelis masalas, o galbūt ant klaipėdietiškos sistemos. Mikromasalo ir normalaus didelio džigo derinio. Na va, 1-0, Klaipėda laimi. Klaipėdietiška sistema ant papildomo kabliuko ir žuvis pirma. Rytas pakankamai buvo toks nulinis, taip, ankstyvas. Bet Ignas sakė, čia reikia per daug nepergyventi. Starkiai čia mėgsta pamiegoti ir jie tik suaktyvėjo apie 9 valandą. Tai dabar yra kaip tik apie 9 valandas ir pirmas iš karto kibimas.
Pabėgo? Pabėgo. Kaip matot, klaipėdietiška sistema ant papildomo kablio. Kol kas Igno sistema veikia geriausiai, tiesa starkių dydis nedžiugina. Na, bet šiandien panašu, kad aktyvumas yra jų menkas ir būtent toks laisvas pavadėlis vilioja juos geriausiai. Na, dar vienas starkiukas Ignui nutrūko ir pats laikas pristatyti jo sistemą. Klaipėdiečiam jinai anokia naujiena. Kaip matot, yra 20 cm pagrindinio valo, prie kurio tvirtinamas trišakis suktukas ir tada seka daugiau negu 2 metrų pavadys. Ir štai tokia sistema, sakyčiau, šiandien Ignui geriausiai ir kimba. Tiesa, starkiukai nedideli, bet yra kaip yra. Na, o mes su Sauliumi žvejojame pasidalinę. Aš gaudau vieną ant to pagrindinio masalo, nu, o Saulius gaudo tik ant mikro masalo. Kol kas panašu į tai, kad klaipėdietiška sistema veikia geriausiai. Na ką, pagavom visi po starkį pagaliau, aš irgi atsidariau, tačiau jokių išvadų negalim daryti, nes starkiai štai tokie, starkiukai. Na, iš tikrųjų, šiandieną mums puikia proga tapo pažvejoti ne vien tik tais su Ignu gidu, bet ir puikiu kitų gidų Olegu. Ir Ignas turi savo reikalų. Šiandieną su juo praleidome pirmą dienos pusdienį. Puikiai pažvejojame. Ačiū tau, Ignai, už kompaniją. Na ir dabar keičiam laivą. Taip, keičiam laivą ir kitą pusdienį gaudysime jau
su Olegu. Ačiū tau, Ignai. Ava. Sveikas, Olegai. Geri lydina? Su dviem Kuršių marių didžiausiais žinovais paгаудysime. Sakyčiau, Saulius čia pasidarė tokią sistemą, net sunku nupasakot, kas čia per sistemą. Ir va štai jau kelintą starkiuką vėlėja. Ofsetinis kabliukas, kaip matote, guminuką kabinu vos už nosytės. Ir tas vadinamas švinelis, vadinamas kulverstukas. Nu čia vietoj tokią sistemą sugalvojau, niekada negaudžiau, bet šiandieną jinai veiksminga. Emilį, kaip tau čia šiandien? Gerai jautiesi? Puikiai. Puikiai? Kai matau tokius gigantiškus starkius, tai visai neblogai jaučiuosi. Aik bent jau iškelk jau. Teko visiškai nusimažinti masalą, nueit nuo savo pirminės idėjos, gaudyti tik su dideliais masalais, nes, nu, nežinau, kiek pražvėjau, vienas nedidelis starkiukas. Tai palikau dar galvakablį panašiai apie 18 gramų, tačiau jau dedu 4 numerio reinsą, netgi šiek tiek atkasta. Na va, ir jau sulaukiu šiokių tokių kibimų. Nu, šiandien žiauriai neaktyvios žuvys ir reikia suktis iš padėties, kaip tik išmanom. Kaip matėte, Saulius sugalvojo iš vis kažkokią unikalią sistemą, tokia pusiau Karolinos sistemėlės ir savo galvos kažkokį darinį. Na, o aš lieku vis tiek ištikimas džigeliui. Tiesa, masalą reikėjo susimažinti gana ženkliai. Na, gaudom toliau. Olegas sako, kad vakarop turėtų dar tiek ta žuvis suaktyvėti. Na ir tik tai reikia jo sulaukti. Bent jau tikrai šiandien turim vieną pastebėjimą. Akivaizdu, kad mikromasalai ir maži masalai šiandieną tikrai labiau rūpi žuvim, nes ir kai prieš tai gaudėme su Ignu, jam visi kibimai buvo ant papildomo pavadėlio, kuris dėdavo taipogi Reinso 4 numerio štai tokį guminuką ir jam dar geriau kibo tas planiravimas matomai srovėje. Dėl ko būtent dar noriu pasakyti naudojamas toks ilgas pavadėlis, nes čia yra srovė, kas ir nėra gaudę, tai žinokite, kad tikrai pakankamai nemaža tėkmė yra ir tas planiravimas to pavadėlio, jisai taip natūraliai pateikimas yra plėšrūnų ir kažkaip matomai natūraliau ir gražiau atrodo ir mieliau stveria. Na, o gaudimas tiesiog paprastu džigavimu, mikro džigavimu, be jokių pavadėlių, šiandieną irgi visai neblogų rezultatų duoda, o vat Emiliui gaudant stambesnėm gumom, nei viena, keletas tik tai skibimų ir viena žuvytė didelė.
Na, aš manau, į vakarą pasirodys ir didesni ir gal ir Emilis tada iššaus. Panašiai kažkur tai guminuko dydžio starkiukas. Kalbant, kokį naudoti valą, gaudant su mikromasalais, bent jau aš naudoju PE, japonišką Gosen valą, 0,6 diametro, tikrai yra pakankamas storis, galima net ir plonesnį naudoti, tačiau, kaip žinia, čia yra nemažai ir kliuvinių ir pasitaiko ir rimtų egzempliorių, taip kad labai neverta nusiploninti, nes srovė nėra šiandien tokia galinga, kad super reikalingas būtų plonas valas, kad su lengvais galvakabliais pajaustumėm dugną. Taip, kad 0,6 diametras ir galvakabliai nuo 10 iki 12 gramų. Šiandien bent jau aš tokius naudoju. Ir pagal šiandieną ir kiek matėm aplinkiniai, ką gaudo, tai tikrai neypatingi laimikiai ir bent jau su mikromasalu įmanoma sugauti dar vieną kitą starkį ar tai ešerį. Emilis šiaip naudoja šiek tiek storesnį valą, tai yra 0,8 diametro ir gaudo su 20 gramų kažkur galvakabliais. Ir jam ženkliai prašiau kibo, reiškia per visišką tokią nekibą, per tokį karštį, išsilengvinus, viską susiploninus, dar įmanoma tą tokį apsnūdusį starkį išjudinti iš savo slėptuvės. Na ir buvo dar suregsta, taip vadinama Karolinos sistema. Na, aišku, netokia turėtų būti taip vadinama kulka švinas, tačiau pasinaudojus taip vadinama kulverstuką, prisirišus ar tai paprastą pavadėlį, ar tai fluorokarbono atkarpą. Šiaip pateisybei pasakius, jokio skirtumo visiškai nejaučiau tarp paprasto metalinio pavadėlio ir fluorokarbono. Kibo ir ant to. Net galėčiau pasakyti, kad ant metalinio geriau net kibo negu būtent naudojant fluorokarboninį valą. Taip kad eilinį kartą įsitikinau, kad ir tas pavadėlis neypatingai baido žuvis ir starkiai be jokių problemų ragauja ir tokį pasiūlytą variantą. Taigi mūsų žvejyba šiandien iš eksperimentinės žvejybos, kurį užsidavėm pradžioje, ten gaudyti su 2 skirtingais, iš vis netgi su 3 skirtingais būdais, galų gale tampa žvejyba mikromasalais, nes būtent mikromasalai šiandien geriausiai veikia. Ir su jais yra smagiausiai gaudyti, nes starkis šiandien neaktyvus, kimba praktiškai tik mažieji ir galima sakyti sukamės iš padėties. Na ir kaip man iš žvejo pusės, kam gaudyti su, tarkim, dideliu sunkiu meškerykočiu, mėtyti tą sunkią gumą ir plus dar pavadėlį, jeigu galima gaudyti vien tik tai su mikromasaliuku, ten dėti 70 gramų galvakablį, na ir bent jau iš tokių žuvų, kurios kimba, išspausti kuo didesnį malonumą. Ir šitas būdas aš įsivaizduoju, kad turėtų teisintis dar labiau, kai srovė sumažėja, nes dabar srovė yra pakankamai didelė ir, reikia 70 gramų galvakablio. O kai jinai visiškai nurimsta ir marių žinovai teigia, kad tada starkis dar labiau neaktyvus tampa, tai mikromasalais dažnai gali būti vienas iš išsigelbėjimų. Ir
kiek teko kalbėti su vietiniais žvėjais, kad mikromasalais, žvėjoja tikrai nedaug žvėjų šitam regione. Vat Olegas yra vienas iš jų, šiais metais gaudo ir gana sėkmingai, kiek jis mums pasakojo. Tai va, ir mes šiandien būtent bežvėjodami atradom, kad tik mikromasalai šiandien gelbsti mus nuo visiško nulio. Na viskas, daugiau neturime jau sveikatos. Nepavyko šiandieną sumedžioti svajonių starkio. Vangus buvo, nors pagal vietinius, kaip sakoma, kibo vakar, užvakar. Ir sakė, tikrai rytoj neblogai kibs. Yra kaip yra, kitados visi susidurėm su tokiamis dienomis, kai reikia, kaip sakant, gimdyti tą žvejybą ir šiandien, sakyčiau, jeigu ne mikromasalai, ne reinst masalai, tai iš vis būtumėm likę su visišku nuliu, nes aš gaudžiau tikrai didelę laiko dalį su normaliais, tradiciniais guminukais ir, pavyko pagauti ant jų vienintelį starkiuką. Ne tik vienintelį kibimą ir turėjai. Taip. O ir tu, ir Ignas traukėt vis tiek. Jis periodiškai ištraukdavo po vieną kitą žuvį. Ir tik tai susimažinus iki 4 numerio pagal reinsą. 4, 3. Taip. Jau pradėjo pavykti kažką pagauti. Ir jeigu pratęs temą apie spalvas, tai šiandien tokios vis tiek, sakyčiau, ryškesnės gal. Jo, nenatūraliai tikrai spalva. Rožinė su blizgučiais, violetinė ir panašios. Taigi tokia ilga, karšta ir sudėtinga šiandien žūklė. Ačiū Ignui, ačiū Olegui. Mes truputėlį tokie, žinai, vienas žmogus net neištempė pabūti. Gerai. Šiandien laidą baigėme, dar kartą dėkojame Olegui. Ačiū. Susitiksime po savaitės tuo pačiu metu. Iki.